Labas, džiaugiuosi, kad prisijungiai. Biblija sako, ieškok ir rasi, belsk ir bus atidaryta. Taigi raginu tiesiog dabar atverk savo širdį Dievui, klausyk jo ir būk pasiruošęs paklusti ten, kur tave ragina žengti tikėjimo žingsnius. O dabar kviečiu pasiklausyti pamokslo. Aš šiandien taip jaudinuosi kalbėti šitą žodį, atrodo, kaip pirmą kartą stoviu. Tai jūs mane palaikykite, kad aš nepalpčiau šiandien atsistojus. Ir galvoju, ilgai galvoju, kodėl aš taip jaudinuosi, kai čia tūkstančius kartų tą patį dariau. Nežinau iki galo, bet viena iš minčių atėjo, nes tai, kas šiandien dega mano širdy, labai labai stipriai jaudina mane pačią. Ir tokį būtų, tai, ką ir šiandien kalbėsiu, mane pačią kasdien labai stipriai judina, jaudina, kalba, rodo. Ir gal dėl to, kad labai labai arti man širdies, galvoju, gal dėl to labai taip jautru ir asmeniška, bet aš tikiu, kad kiekvienam iš mūsų šiandien tai padės. Iš karto perspėjau, prisisekit saugumo diržus, kol lėktuvas nenusileido, prašom nešokinėti iš parašiutų neturit, jeigu ką, tai iki galo sėdėsit ir jūs ten neįsijunginėkit nieko iš to iki galo. Susidarėm ir aš čia iki galo ir jūs iki galo. Gerai. Pirmiausia, paskaitysim Bibliją. Aš šiandien tikrai paskaitysiu Biblijos nemažai. Aš pastebėjau tokį dalyką, nežinau, aš bent... linkus daugiau tik tai ištraukas tam tikras paimti, tikėdamasi, kad jūs skaitot Bibliją ir paskaitysit ir toliau, ir kitas vietas. Bet jeigu taip nedarot, tai bent sekmai paskaitysiu tada daugiau. Bet taip neturėtų būti. Okay? Aš pirmiausiai, prieš paskaitydama, pasakysiu taip, gal paklausiu taip, aišku, jūs atsakysite teisingai, bet kai atsakydami teisingai, pagalvokite, ar aš iš tiesų taip ir manau, arba iš tikrųjų taip ir maniau, ar iš tikrųjų taip raštai ir parašyta. Klausimas būtų toks, ar užtenka žmogui pažinti Dievo meilę, iš tiesų tą tikrą besąlyginę meilę, bet tik pažinti Dievo meilę iš tiesų besąlyginę tikrą, aš kalbu pažinti, negirdėti apie ją, bet pažinti. Prisiliesti, susiliesti su ja, ar užtenka to, kad žmogus išsilaikytų iki galo tesoj, nueitų iki galo tiesiai, teisingai vadink, saugiai. Ar užtenka žmogui pažinti Dievo meilę ir iš tiesų ją pažinti, kad nueiti iki galo teisingai? Ir mano atsakymas, ir aš nežinau, kaip jūs atsakėt, greičiausiai taip pačiai, bet mano atsakymas ne, neužtenka. Ir aš noriu šiandien perskaityti ne vieną, ne dvi, ne dešimt vietų. Ar Dievo meilės, tos besalikinės Dievo meilės supratimas ir pažinimas, jis yra gyvybiškai svarbu? Tikrai taip. Tikrai taip. Jeigu to žmogus nesupranta tą, ką dabar toliau kalbėsiu, irgi neužteks. Ir viena ir kita turi gyvuoti sėkmingai širdyje žmogaus, tada jisai sėkmingai nueis iki galo. Tada jis girdės iš tikrųjų tą well done, my son, jeigu kažkas laukia to pasisakymą, aš labai laukiu, aš labai noriu. Kai stosi vieną dieną, nežinau kada, gali būti greitai, gali būti negreitai, aš labai labai noriu išgirst well done, gerai, nueik iki galo, well done, aš noriu, nežinau kaip to, iš to, bet... Neužtenka pažinti tik tai meilę tą besąlyginę, kas aišku, jeigu jos nežinai, turi šauktis Dievo malonės ir nepreikš. Reikalinga ir Dievo baimė. Pakartosiu. Reikalinga ir Dievo baimė. Ir tie, kurie jau įsitikinot, pasakykite amen ir pasakykit garsiai amen. Kurie iš jūsų nuoširdžiai, va taip ranką prie širdies pridėję, galit pasakyti, čia viena iš jų aš jau pridėjau, galit pasakyti, aš tikrai žinojau Dievo meilę. Aš ją žinojau, aš joje gyvenau.
Tai nėra, kad aš nežinau, tai nebuvo, kad aš čia gyvenu kažkokio religiniuose peigose ir Dievas kažkoks baubas, siaubas, ta prasme. Na, no, aš pažinau Dievo meilę, aš išgyvenau jo artumą, aš žinau tą besąlyginį Dievo apkabinimą, aš žinau, ką reiškia, kai nuodėmės atleidžia, aš žinau, ką reiškia, kai prisidirbu ir Dievas vėl atleidžia, ir vėl atleidžia, ir vėl priima, ir vėl guodžia, ir vėl kelia. Aš žinau, aš patyriau. Ar yra tokių žmonių? Pakelkit rankas, kurie patyrėt. Aš žinau. Ir kurie vat iš jūsų, kurie sako, tikrai aš žinojau, aš žinau. Ir prisidirbot košės tiek, čia ne tos košės, kurią suvalgyt lengva. Ir prisidirbot košės tiek, kad kai atsisukot, norėjosi už galvos susijimti ir sakyti, o Dieve šventas, kur aš nuėjau. Ar buvo kam nors taip? Ir gali sakyti, bet tu meilę pažinojai, tu Dievą pažinojai, tu su juo susili, tu jį girdėjai, tu jutai jį, tu išgyvenai, tau Biblija kalbėjo, tau Dievo dvasia kuždėjo, tu artumą jo. Ir tu šitai pasielgiai. Ir tu taip įsidrasinai daryti piktą. Išvadą mes darom, neužtenka patirti tik tai Dievo, tą brangę meilę. Yra be galo svarbu turėti Dievo baimės šventos apreiškimą. Lygiai taip pačiai, kaip ir meilės apreiškimą brangiai, bet to niekas nenueis iki galo. Paimkim mokinius, ar ne 12 mokinių, kurie buvo pašaukti visi į tą vieną pusę eiti. Ar nors vienas iš jų nepažino Kristaus meilės? Pasakykit man, visi iki vieno, visi 12 pažino Kristaus meilę. Jie vaikščiojo su juo, jie valgė su juo, jie matė jo ištikimybę, jie matė jo akis mylinčias, jie matė jo atleidimą, jie matė prūpinimą, jie matė saugumą, jie matė viską. Jie matė, jie buvo apkabinti, jie buvo paguosti, jie suprato, kad šitas Jėzus nuo jų niekur nesitrauks, kas be būtų šituo Jėzum pasitikėti iki galo, verta, galima, tikrai jisai nepaliks mūsų, jisai už mus, jis iš tikrųjų mus myli, jis dėl mūsų gyvena. Jie visi 12 matė. Ar taip? Visi 12? Visi 12 matė. Aš išskyriau Judą, Joną ir Petrą. Galvodama. Visų trijų. Momentas tas buvo, kurieliai rinkosi. Jonas ir Petras galiausiai priėmė ir Dievo baimę, Judas ne. Ir ten yra, aišku, šaknis gilesnės ir mes šiandien nesigilinsim, bet Dievo baimės nebuvimas yra be galo didelė blogybė, kuri atidaro priešui taip plačiai duris, kad mes nežinom, iš kurios pusės būsim sugundinti ir nuvesti. Judas nebijojo prarasti Dievo buvimo. Taip pasakysiu. Ką reiškia bijoti Dievo? Ar mes Dievo bijom, ta prasme, kaip kažkokio, kažkada ten kažkokio to Neptūnas, koks ten buvo, atsimenu, pas mus Tauguose ten ežere švesdavo ten tą kažkokį ten baisuoklį iš to. Ir aš tokį Dievą kažkada įsivaizdavau, tokį su žila, tokį rūstų, su barzda, ilga žala ir tojom šakėm, tris šakėm. Ir tai dabar, jeigu dabar tu ten kažką ne taip padarysi, tu čikšt ir priseks tave prie. Ir tokį laiką, jeigu čia, kaip čia dabar, kaip čia daryt, kad Dievas nepagautų, kaip nusidėt, kad nepagautų, ar taip toliau. O nieko bendro mes su tokiu Dievu neturim, čia nieko bendro mes su tokiais vaizdais neturim. Ir Dievas nėra tas, kuris medžioja kiekvieną kartą, tik pabandyk iš šono nueit, toj priseksiu iš to. Ne apie tokį Dievą kalbą, girdit, ne apie tokį. Dievas visada bus už tave, jis iki galo bus mylintis ir saugas. Bet ėjime su Dievu yra sąlygos. Ir šiandien, kaip ir Darius minėjo, sako, jeigu patikėsi Kristu Jėzu, tu gali krikštytis. Krikštas, žinot, ką reiškia? Aš ne tik, kad patikėsiu, aš išsižadu savo seno kelio viso. Jie visi mokiniai, jie 12, jie paliko viską, ką turi, aš dabar neskau, kad tu dabar turi atsistot, palikti viską ir išeiti, bet širdyje
Ir mūsų nuostatoje turi būti taip, mano gyvenimas daugiau nepriklauso man, viskas, baigta. Ką tu nori, tėve, ten aš ir būsiu, ką tu sakysi, tą ir darysiu, į kurią pusę mane suksi, aš ten ir eisiu, daugiau mano gyvenimas nepriklauso man, jisai yra tavo. Jeigu tu nepasiruošęs tokiai kelionė, nei krikštytis, sulauktos dienos. Sulauktos dienos, kai tu žinosi viskas, šitas Dievas, šitas Kristus, jisai vertas, kad visas mano gyvenimas priklausytų jam. Krikščionybėje nėra žaidimų, girdit. Krikščionybėje nėra žaidimų. Nėra žaidimų, arba tu fully in, arba tu pilnai į, arba tu out. Tokio nėra drungnumo, truputį ten, truputį ten. Petras buvo biškai pabandęs pažaist, ačiū Dievui, kad atsipeikėjo. Iš to Judas, jisai bandė sutalpinti pasaulį, pasaulio geidulį, momonos troškimą. Reiškia, momonos troškimas tai nėra tik pinigai. Momonos troškimas viskas, va, matomumas, tavo tuose puslapiuose skaičius žiūrovų, sėkėjų, vardo išaukštinimas, pasirodymas ant kur nors, kokios nors scenos, kur nors. Bet kas, ką žmonės čia gyvendami garbina. Ir Judas galiausiai vis tiek, jisai troško to labiau, negu pačio Jėzaus buvimo. Mes negalim, sako, arba vienam tarnausi, arba kitam, arba vieną nekuversi, arba kitą. Negali sukišti ir vieną, ir kitą. Ir Judas nebijojo prarasti Jėzaus buvimo, jis nebijojo prarasti. Dievo baimė tai yra tiesiog žinojimas, kad aš galiu prarasti Dievo buvimą. Ir mes skaitysim, aš specialiai šiandien daug rašto įsitraukiau, kad mes skaitytumėm Bibliją ir matytum, kad tai yra perspėjimai, ir jų daug yra. Jų be galo daug, aš tik kelis išsiėmiau. Dievo baimė, tai reiškia supratimas, kad nuodėmė gali taip užkietinti mano širdį. Jinai taip mane gali apgauti, kad aš vieną dieną galiu stovėti ir sakyti, Jėzaus nėra. Ir aš minit, ir aš tikrai minit, aš mačiau, kaip tai būna. Ir tu supranti, kad tu gali būti atskirtas. Tu gali būti atskirtas. Ir tu to nenori labiau už viską, supranti? Ir tai yra tai Dievo baimė, kur tu supranti, kad bet kokią kainą, bet kokią kainą, gal taip, kad ištirti savo širdį, ar aš nesu Judo vieto jau, ar galbūt ir neišėjau iš tos Judo vietos, dar, va taip, savo atsakyk, bet nuo širdžiai, niekam pasakyto nereikia, tu savo tik atsakyk, dėl bet ko. Dėl ko tu pasiruošęs paukoti viską, arba bent labai labai daug. Tas ir yra tavo Dievas. Pasakysiu taip. Dėl bet ko, dėl ko tu pasiruošęs paukoti ir kitas į patį Dievo buvimą. Tas ir yra varomoji jėga tavo širdies. Ir galiausiai žmogus turės tai, ko trokšta širdis. Ne tai, ką mes kalbam, mes mokam visi gražiai kalbėti, bet galiausiai ten širdis ir nuves. Ir kai tu atsistoji realiose situacijose, tu neatsitiktinai atsistoji. Kai Dievas tau sako, ne, nevesk šitos moters, nes jinai nuves tave nuo manęs. Ką tu renkiesi? Ką tu renkiesi? Ar taip gali būti, tikrai gali būti, savo akimis mačiau daugybę kartų. Kai tu atsistoji tokią vietą ir tau siūla be galo gerai apmokamą darbą, bet kaina yra ta, kad tu negalėsi būti šventųjų susirinkime. Tu neturėsi laiko skirti Dievui tiek, kiek turėjai. Tu negalėsi to padaryti, tu neturėsi laiko, nes tai reikalauja daug. Ką tu rinksiesi? Ką tu renkiesi? Gal nerinksiesi, ką tu renkiesi? Ir aš kalbu ne tam, kad išgazint kažkaip ar pasmerkt, aš kalbu, nes mano širdis iš tikrųjų dega ir aš suprantu, tai ne jokai, krikščionybė nėra žaidimas, yra ne žaidimas, čia yra bega, čia yra karas, kova dėl tavo sielos, kad tu matytum, kiek kovoja, kiek koks karas kiekvieną dieną vyksta dėl tavo sielos, kiekvieną dieną. Ir mes kitas iki taip atsileidžiam ir galvom, aš taip kažkaip prasivaikščiosiu. Neįmanoma prasivaikščiat, tu turi budriai eit, kovot, kovą tikėjimo iki galo. Kai tau pasiūlo, kai yra tavo, tarkim, pašaukimas, gal toksai klausimas dar pasakysiu, aš nežinau, gal ne visi sutinka su tuo, kaip jūs norit, bet ar tu galvoji, kad tu gali pasirinkti gyvenamą vietą taip, kaip tu nusprendėjai? Kitas, ar tu
Kaip tu galvo, ar tu gali pasirinkti, tarkim, net ir bažnyčią, taip kaip tu nusprendėjai? Ar tu, ir kai tu perki namą netgi, ar ten kažkur gyven galvo, ar tu galvoji, kad tu gali, kaip tu susigalvoji ir nusprendėjai, ar ne? Gali nesakyti savo pramastymą, aš jau labai susismulkinu. Labai susismulkinu. Ir mes to paskaitysim iš rašto. Bet jeigu mes sakom, kad Jėzus yra mano viešpats, jeigu mes sakom, kad jis yra mano Dievas, kuris veda mane, tai tokie sprendimai, jie neturėtų būti sprendžiami tai, va tik su žmona pasikalbėjom arba pasitarėm ir nusprendėm. Nes tai gali būti iš esmės pasisukimas. Žinot, pradžioj nesimato daug, bet mažutis toksai. Jis išorės visiškai, nu, nesimato, mažutis toks. Ir jeigu Dievas pasakys, ne, tu negali važiuoti ten gyvent. O tu labai nori, ten toks pasiūlymas, ten tavo draugai gyvena, ten labai graži vieta, ten man patinka. Londono aš nekenčiu. Jeigu ką. Čia ne aš, jūs taip sakote. Čia daug mašinų, čia smirdi viskas, čia judėjimo daug man reikia kur nors važiuoti. Ir toliau, ir toliau, ir toliau, labai nesismulkinsiu, bet einam prie mažiausių smulkmenų, brangieji. Ir jeigu mūsų tokie sprendimai, taip lengvabūdiškai mes imam ir padarom, aš išvažiuoju, aš tai ne, aš tai jau dabar į kitą vietą eisiu, aš dabar jau čia susiradau geresnę bažnyčią ir taip toliau. Ar tave Dievas ten nuvedė? Jeigu tu pirštas ir tu bandai prie kojas prisiklijuoti, ar tu galvoji prisiklijuosi? Jeigu kas nors bandė, žinot, ką tai reiškia? Jeigu tu pirštas, tu ir būsi pirštas. Ir žmonės kitai sėki, jie sako, oi, kaip aš myliu Dievą, oi, kaip aš seku Dievu. Ir bet daro širdį tokius sprendimus, kur dažniausiai net neklausia, ar man ten išvažiuoti, ar čia pasilikti. Nes tu labai to nori. Nes tu labai to nori. Taip darė Judas. Girdit? Jisai matė viską ant žemės. Jis taip ir liko ant žemės. Jis taip ir nepakėlė, jokių nors meilę pažino. Ir jis nesuprato, kad vis dėlto tie smulkus pasirinkimai širdyje, kuriuos jis palengva vieno po kito dar jį nuves vieną dieną į tą vietą, kuris galės išduoti Kristų. Galės išduoti, jis nebijojo pasiekmių. Ten buvo mažučiai žingsneliai, kur buvo rezgėsi mintis, pasiūlymai, galimybės kažkokios, skaičiukai ir dar kažkas iš to. Ir jisai vieną dieną pasuko ten, kur nesitikėjo greičiausiai savęs rasti vieną dieną, nes mes dažniausiai turėdami tik Dievo meilę, galvojom, kad ai, nieko tokio, aš kažką padarysiu, po to atsiprašysiu. Ar tai niekas nemas? Durniausias, kvailiausias, žiopliausias, baisiausias dalykas, kokį gali pagalvoti. Žinot, taip ir įvardink savo, aš nebijau tavęs, Dieve, aš nebijau pasimiau, aš einu į pražūtį, stačiom kuom tiesiai. Ir aš nežinau, kas manęs laukia, bet tikrai ne ta malonė ir tavo jėga, apie kurią tu kalbėjai. Aš einu ten, kur ne tavo valia man būti. Ir mes Petro gyvenime matėm, ar ne, kur jisai stovėjo ir jisai ant ribos buvo. Ir vienoj pusėje Dievo šviesa ateina jam apreiškimas, o tu Jėzus, tu Mesijas, tu tas išrinktasis. Ir wow, ir po to kitą sekundę, negaliu to eit ant kryžiaus, o kaip, taigi tu karalius turi būti. Kaip jau anąkart minėjau, aš jau kostymą nusipirkau, jau aš pasiruošęs šitau dešinė ranka būti, čia mes valdysim tos visus romėnus, išvarysim, čia pastatysim karalystę, aš jau čia prasitreniravęs, nu tu man tik pasakysi, aš darysiu, ką tu pasakysi, nu bet ant žemės tvarkomės, kur numirti, apie ką numirti, o kur aš būsiu, o kur mano planai visi, o kur mano visi palaiminimai ir tie pridėti tie visi va, tie dalykai, kuriuos aš jau buvau susirašęs ir pateikęs tau prašymą. Ir Jėzus atsisuko, sako, Petrai, tu dabar kaip žmogus mastai? Tai tu ir apsispręsk. Arba tu į karalystę eik, arba lik čia žemėj. Pakartosiu. Tai tu, Petrai, ir įsidėk savo vardą gerai vietoj Petro. Nes kreipiamės į vis. Tai tu, Vilma, pagalvok. Tu realiai atsisės krimtai ir pagalvok.
Ar tu nori karalystės ir eiti va šituo keliu, kurio ne visi supranta ir aš dažnai nesuprantu iki galo? Arba likti žemėj. Mes renkamės. Ir ačiū Dievui, Petras pasirinko, no, aš noriu karalystės, aš seksiu tavim. Jonas buvo ir meilę pažinęs, ir baimę pažinęs. Ir jis taip įvertino Jėzaus buvimą, kai jis sakė, be jo aš nenoriu gyventi. Aš nenoriu norėti gyventi, ne taip. Aš esu kažkada tokia malda meldusis viešpatė, tu sako, ko nenupikto, kad aš net nenorėčiau norėti gyventi be tavęs, Jėzau. Kad niekas niekada gyvenime nestotų į tavo vietą, kad bet kokią kainą būčiau pasiruošęs eiti ten, kur vesi tu. Nekalbame apie smulkmenas, kur mes čia gyvensim, ką paukosim, kiek tarnausim, ką darysim. Čia yra smulkmenas iki mirties. Net jeigu tai bus paskutinė diena, aš stovėsiu drąsiai viešpatė, žinodama, kad tai pasirinkau, kad tai, ką pasirinkau, yra verta. Verta. Tai yra pasirinkimas ir mes matom Joną ir jis nuėjo pašlovindamas Kristų iki galo ir Dievas galėjo per jį nuveikti be galo daug. Ačiū Dievui, per Petrą galėjo, nes kai mes pasukam širdį, Dievas visada atleidžia, visą laiką sustiprina ir duoda naują pradžią. Taip? Bet kada tai daro? Kada mes pasukam širdis? Žmonės, kurie aš mes perskaitysim toj antrą Petro visą skyrių antrą, ir pamatysim iš to, aš kažkaip vakar per naują skaičiau, gal, wow, kažkaip labai čia tinka į mano visas mintis šiandienai. Gal ir perskaitykim, gerai? Mato, gerai, antras Petro... Ir antras Petro antras skyrius visą. Nes aš vis sakau, kad paskaitysiu ir žiūriu, tai laikas baigėsi ir nepaskaitysiu. Buvo tautoje ir netikrų pranašų, kaip ir tarp jūsų bus netikrų mokytojų, kurie paslapčia įves pražudingų erezijų, įsigindami net juos atpirkusio viešpatės ir užsitrauks greitą žlugimą. Čia visą laiką turėkit mintį, čia kalba apie, visas skyrius kalba apie žmonės, kurie pažino Dievą, čia nekalba apie pasauliečius, gerai? Kurie dar nežino jo. Arba niekada, tarkim, bažnyčiose irgi visada yra žmonių, kurie būna bažnyčioje, bet jie nepažįsta Kristaus visiškai. Taip yra irgi. Bet Biblija kalba daug ir apie tuos, kurie pažino Dievą ir pažino jo meilę, bet neturėjo baimės. Daugelis pasieks jų pražutingais keliais ir dėl jų bus pikžodžiaujama tiesos keliui. Sako, daugelis pasieks jų keliais pražutingais ir dėl to bus pikžodžiaujama jo keliui, gal jo vardui. Gal šitoje vietoje sustokim, aš tiesiog prisiminiau prieš kelias dienas, tiesiog pakliuvo tai pasižiūrėti, vienos poros, kurie Amerikoje, vyras ir žmona, jie krikščionis, taip sako, kad jie krikščionis, ir greičiausiai yra krikščionis, patikėję Kristumi Jėzumi, bet tikrai neturintys jokios Dievo baimės. Jie šiandien dienai jie teisiami už kažkokį sukčiavimą, bujos ir vyrai žmoną pasodino į kalėjimą kažkuriam ten laikui. Bet įdomus dalykas, kai žiūrėjau, žinot, koks buvo, ir aš stovėjau, aš kai žiūrėjau, aš kažkaip galvojau, kad tie krikščionys ir anksčiau, gal ir greičiausiai yra krikščionys, bet aš kai pamačiau, ką jie daro, aš galvojau, man atsidarė burna, aš galvojau, aš dabar net nežinau, kaip čia pakomentuoti ir suprast, mano smegenys negalėjo pervirškinti. Ta moteris pasikvietė kažkoks žymus, yra Holivude vardu, aš nesimenu, kuris gali iššaukti dvasės mirusiųjų. Iššaukti dvasės mirusiųjų, nu ir leidžia pasikalbėti su esamais žmonėmis ir taip toliau. Ta moteris yra augus, jos tėvai pastoriai, jinai augus krikščioniškai aplinkoj ir šiandienai.
Sako, sek krikščionė, reiškia, tai jos buvo idėja atsivesti, reiškia, tą žmogų, kuris, sako, gali išaukti dvasias mirusiųjų. Ir vyras pradžioj ten, kaip ir kalba, iš to aš buvau skeptiškas, nu, jį po to rodo visą tą seansą. Ir kaip ten tas dvasios ateina. Ir kaip pasako, kaip buvo ten detaliai. Ir kaip apie jų burnas įsižioja, ašaros bėga. Ir galiausiai ir vyras sako, nu va, tu mane įtikinai, buvau skeptikas. Dabar aš žinau, kad čia yra tikri dalykai. Ir aš žinokit, sėdėjau ir aš nežinau, kaip man reaguoti. Norėjusi bato kokį televizorių paleisti, bet negaliu, nes mano televizorius ten. Norėjusi dar šaukti, norėjusi pyk, norėjusi kažką daryti. Ir aš galvau, dieve, ar čia tikrai tai vyksta. Ir dabar aš sėdi žmonės. Jie visą laiką sekė, nes jie šau kažkokį turėjo lekrikščionis iš to. Ir jie daugybę metų sekė, reiškėsi ir seka. Ir tas išaukimas, to žmogaus pasikvietimas, kad išauktų dvasias, tas čia buvo iki kalėjimo, iki to, kol juos apkaltino. Reiškėsi, tiesiog man, aš paspaudžiu pažiūrėti apie juos ir man išmėtė, čia buvo programos dalis, krikščioniškos programos dalis, kur žmonės stebi krikščionių dviejų vyro ir žmonos gyvenimą su Dievu. Ir aš sėdžiu, galvoju, atvykome. Atvykome. Supranti, ir tai yra baisu. Ir tai yra baisu, jeigu kažkam iš krikščionių kyla klausimų, ar galima įsikviesti mirusiųjų dvasias, galima įsikviesti, žinot ką, velnius, kurie taip jūsų gyvenimą susuk, kad jūs žinosit, nesurasit vieną dieną kelio. Niekas negali iššaukti, niekas, sako, niekas negali, kas nuėjo ten, negali grįžti atgal. Viskas. Išaukti galit demonus. O kodėl tai pataiko į dešimtuką? Todėl, kad demonai ten buvo, kai žmogus mirė. Todėl, kad demonai ten buvo, kai jis nusižudė, nes jie patys ir nustumė ten. Ten demonai buvo, kur tas mintis kalbėjo. Ten demonai matė ir jie viską žino ir viską mato ir tau atkartos. Ir jeigu tau tik tiek reikia, Dieve, kaip melčiu tau baimės, Dievo. Tai yra nejuokinga. Tai yra nejuokinga ir istorijos, supranti, neturi bažnyčia Dievo baimės. Mes galvojame, žaidžiam su ugnim ir įsivaizduojam, kad išeisim neapdegę. Taip nebūna. Po to kitą žiūrėjau, o gavau, Dieve, čia aš turėjau pamatyti viską, aš gavau, ar tikrai taip vyksta? Moteris susigraudinusi iki ašarų. Aš, man sako, padėjo tas, kur išaukinėjo tas dvasias, reiškėsi, padėjo vėl susijungti su mano mama. Aš, sako, labai gailiuosi, kad kol jinai gyva buvo, aš neskyriau jai tiek laiko. Bet man šitas žmogus, kuris turi tokią dovaną, padėjo susijungti vėl su mama. Ir mes dabar bendraujam kiekvieną dieną ir žmogus verkia. Kaip tarytum, ta prasme, tai būtų tikras dalykas. Aš žiūriu, aš galvoju, viešpatė, kur bažnyčia? Ką mes darom. Ir paskui atsisakau, galvoju, tai jeigu mes patys tą darom, tai ko, mes įsivaizduojam, kad mes turėsim jėgą kažką pakeisti? Tikrai ne. Ir aš matau, tikrai Dievas veda atgal mus į tą radikalumą, iki smulkmenų, iki detalių, Dieve, eisiu ten, kur vesi tu, nevesi ten, aš neisiu. Aš pasiruošęs dėl tavo buvimo, dėl tavo artumo paukoti viską, kas stovės skersai kelio man. Jeigu tokį kelią pasirinkai, aš tau garantuoju, tu nueisi sėkmingai. Jeigu jis yra kitoks, pasižiūrėk į apaštalų pasirinkimus ir matysi savo pabaigą. Ir Dievas neverčia nei vieno. Dar vienas įdomus dalykas, mąstydama apie tai, aš prisiminiau sūnaus palaidūną istoriją. Ir įdomus dalykas, žinot, kaip kitas iki galvoja, aš dabar biškį ten pabūsiu, bet Dievas mane suras. Jisgi palieka 99 ir suranda tą vieną. Bet Dievas tėvas buvo namuose. Ir tol, kol sūnus nenusprendė palikti keulių, tol atstatymas neįvyko. Ir jeigu žaidžia žaidimus ir galvojat, nu, aš dabar truputį, vis tiek Dievas geras mane kažkur suras, man atgailą atsiūs, kažkaip ten viskas sutvarkys,
Na, tu gali atsibusti visai ne ten, kur tai gali būti too late, gali būti per vėlu. Sūnus palaidūnas ant ribos, labai stovėjo visiškai ant ribos, visiškai, jisai tiek žaidė ir buvo visiškai ant ribos ir sako, staiga atėjo kažkaip į protą ir sako, ką aš čia darau? Ir kai jis grįžinėjo namo, tai ne dėl to, kad tik tai maisto neįs, prisiminė tėvą gerą, galvo kažkaip, aš taip pasilgau tėvo pačio. Ir jeigu jisai būtų bandęs ir keulės su savim visas parsitemti, ir būtų sakęs, tėve, aš šiaip labai tavęs pasilgau, bet aš noriu visas šitas paleistuvės, kad vat, gyventų su manim, čia va keulė šitam kambarį, paleistuvės šitos vat, šitam kambarį, mano palaidas gyvenimas ir išlaidavimas pinigų taip, kaip aš noriu šitam kambarį, šitas vat, mano išdidumas, egoizmas va šitam kambarį, tu tik priimk mane, aš pagyvensiu pas tave. Pažinos, krikščionis kai kada tai bando padaryti, tai niekada nesuveiks. Arba Kristumi seksim, arba savo gyduliais bažnyčia, neišeis kitaip. Ir tu turi apsispręsti. Ir aš žinau, kad kitas iki su nuodėmė, kai kovo iki kraujo, gal reiks pakovoti. Nu ir kas? Gal tu ten krisi kelsiesi, bet tu supranti, jokia nešvara, mes šiandien gėdom dainą, sako, Jėzus yra tas, jo vardas baisus ir šventas. Jis yra šventas, yra ne bet kaip. Bet kai mes sakom, ne Dieve, aš noriu švent, aš noriu švariai, aš noriu su tavim, Dievas iš karto atleidžia, jis apvalo, duoda naują tą vėl drabužį per naują ir judi su juo toliau. Bet jeigu tu žaidi žaidimus, matai, man ir, kaip ir Petras, man ir su tavim labai smagu, bet ir ten labai faina. Ir čia, aš kai kada čia, o kai kada čia, savaitę ten. Čia yra labai pavojingas žaidimas. Bet aš noriu ir daiktų visų, ir visų dalykų, ir kad mano svajonės įsipildytų. Ir tavęs, Dieve, noriu. Per šitą pasninką vienas sūnus, kadangi mama viešai dalinosi, tai čia nepaslaptis vardų nesakysiu, sūnus sapnavo sapną, jisai sapnuoja, kad reiškia, yra traukinys, ir į tą traukinį žmonės bėga, eina į tą traukinį, lipa vienas per kitą. Ir supratimas yra, kad tas traukinys į dangų važiuoja, reiškia, visi lipa į ten, ta prasme. Ir sako, matau, atvažiuoja mama mano su mašina. Atvaro į tą, su tą mašiną. Ir sako, jinai bando su tą mašiną įvažiuoti į traukinį. Ir jo nieks neleidžia jos, ta prasme, ir jis vis tiek bando iš visų būdų ten įvažiuoti tą traukinį kažkaip. O ten be mašinų, ten tik pėšės, ten tik vienas gali lėpti. Ir ten tas sūnus, mama, kažkaip, nieks tavęs nepriimšė. Ir kaip pasinagau, va, egzaklė lygiai. Mes norim ir tos visko, ką turim, ir Dievo karalystės norim. Tai neveikia, į traukinį lipa be mašinų. Mašinas reiks palikti. Dabar aš su mašinom, kažkas blogai, viskas su jom gerai, kai jo savo vietai. Bet čia yra širdies pozicija, girdi čia arba. Ir kada tu atsistoji, kaip Jonas atsistoja, kad nau Dieve, bet kokią kainą, kiek tai man kainuos, aš stovėsiu, aukosiu, ką reikia, judėsiu, kaip reikia. Vieno tik tai nenoriu, bijau už viską labiausiai prarastą vartumą. Nueisi iki galo ir pabaigiam skaityti. Iš godumo jie išnaudoja jūs suktais žodžiais, bet nuo seno pasmerkimas jų laukia ir žuvimas nesnaudžia. Dievas nepagailėjo nusidėjusių angelų, bet surišo juos tamsos raišiais giliausiose pragaro gelmėse, kur laiko juos teismui. Jis nepagailėjo senojo pasaulio, tik išsaugojo teisumo šauklinojui ir dar septynetą, kai siuntė bedieviams pasaulį tvaną. Paversdamas pelenais Sodomo ir Gomoros miestus, pasmerkė juos žlugti ir taip davė pavyzdį ateities bedieviams. Išgelbėjo teisų į Lotą, varginamą nedorulių palaido elgesio. Nes tarp jų gyvendamas šis teisusis diena iš dienos vargino savo teisės sielą, matydamas ir girdėdamas nedorus darbus. Viešpats žino, kaip išgelbėti pamaldžiuosius nuo išbandymo ir taip pat išlaikyti nedorėlius teismo dienai ir bausmiai. O ypač tuos, kurie pasiduoda nešvariems kūno geismams ir niekina viešpatystę, tai žinot, aš sakau, kad tu esi Jėzus, viešpats, bet darau, ką noriu. Čia yra niekinimas viešpatystės.
įžūlus ir savavaliai, jie nesudreba pikšodžiaudami šventiesiems. Tuo tarpu angelai, aukštesnė jėga ir gale, Viešpaties akivaizdoje neištarė jiems pikšodžiško kaltinimo. Bet jie, kaip neprotingi gyvuliai, gimė sugavimui ir užmušimui, pikžodžiauja tam, ko nesupranta ir pražus savo sugėdime. Gaudami atpildą už nusikaltimus, jie laiko pramogą lėbauti dienos metu. Jie susitepia ir iškrypia smarkaudami savo apgaulėmis, vaišinasi su jumis, jų akis kupinas svetimavimo, nepasotinamos nuodėmės. Jie suvedžioja sviruojančias sielas, va čia baisiausia. Jų širdis išlavinta godumo, jie prakeikimo vaikai, palikę, tai reiškia, jie turėjo tą kelią, palikę teisingą kelią, jie nuklydo ir pasuko Basono sūnaus Balalo keliu, kuris pamėgo neteisumo atlygį, kaip Judas. Tačiau buvo subartas dėl savo nedorybės, nebilus asilas prabilo žmogaus balsu ir sutrukdė pranašo beprotybė, jie yra šaltiniai be vandens. Audros genami debesys, jiems skirta juodžiausia tamsybė per amžius, skelbdami išpustas ir tuščias kalbas, kūno geismais ir pasileidimus jie suviliojo tuos, kurie vos pasprukė nuo gyvenimo, nuo gyvenančių paklydime. Jie žada šiems laisvę patys būdami su gedimo vergai, juk nugalėtas jis tampa nugalėtojo vergu. Čia sako šitie, baisiausia yra, kad kai žmonės taip gyvena mūsų tarpė, žinot, ką jie sako? Pavyzdžiui, aš gyvenu nusidėjęs, ta prasme, nusidėjęs, aš, pavyzdžiui, susidėjęs, tarkim, nesantokai, vat, kur nors gyvenu, ar ne, ir aš žinau, kad yra nuodėmė, aš žinau, kad yra nešvara, aš žinau, kad yra bjaurastis Dievo akise, taip? Bet aš sakau, bet Dievas koks geras, koks maloningas, kaip jis man palaimino, kaip jisai davė tą ir aną, kaip jis atleidžia, koks jisai gailestingas, jis toks yra, ir aš tuo pat metu gyvenu ten. Kaip va toks žmogus, kuris tik atėjęs iš pražūties, padarys išvadą? Ai, tai viskas okei. Žiūrėk ir nenumirė. Viskas tvarkoji. Gyvena ir nenumirė. Ir dar Dievas žiūrėk kaip laimina. Ir dar dalykai vyksta. Ir apreiškimus gauna. Ir taip toliau. Ir kas gaunasi, pasisėja va ta drąsa nuodėmiai, kas yra, čia kaip sako, suvilioja ir pražudo. Žmogus dar neįsitvirtinęs pilnai, jis tik ką vos, tik patraukęs vieną koją, iš visos bjaurasties dar jo Egiptas neišgydytas galvoj, ir jam pavojinga iš vis pasilikt nors panašiai. Ir kada mes, tarkim, kurie sakomės, kad pažįstam Dievą, gyvenam bjaurasti ir patvirtinam ją, pateisinam, sakydami, kad viskas okei, Dievas vis tiek yra ir viskas, jisai čia viską laimina ir taip toliau, tai perskaitykim šitą vietą savo. Šitą savo. Mes ne tik, kad jau savo užkėtinė širdį, mes sugundom žmonės elgtis taip. Tai ne Dievo kelias, brangėja, aš jums išduodu, tai ne Dievo kelias. Dievas yra šventumo Dievas. Dievas yra švaros Dievas. Dievas yra teisingumo Dievas. Ir jokia bjaurinė teisybė paslėpta, kurią tu pateisini, jinai nebus. Nebus pateisinta. Ir bus malonė tau didi, jeigu žluksi tu greitai ir čia ant šitos žemės. Bet jeigu ne, tu atsibusi ten, kur nenori atsibust. Tai meldžiu bent jau malonės, bet bent jau nedrįsk, bent jau šitoj vietoj nebus, bent jau šitoj bažnyčiai nebus tokios pasakos, tiesiog skelbiamos, sekamos kažkokios. Nau, jeigu mes gyvenam su Dievu, mes gyvenam su šventu Dievu. Ir bet kokią nuodėmę, bet kas, kas netyra, turi pasilenkt po galingą Dievo ranką. Kaip tai įvyks, aš nežinau, Dievas yra Dievas, jis galingas, aš silpnas žmogus, aš daugybėj vietų, kaip ir Paulius sako, noriu gero, vėl padariau blogą, bet čia jis nepabaigė, bet sako, ačiū Dievui, mane yra Dievo dvasia ir jis suteikė jėgų kovot prieš bet ką piktą, aš esu tam pačiam laive ir aš suprantu, kad nau, bet kokią kainą, bet ką, ką reiks palikti, paliksiu, nes Jėzų branginu tave labiau už viską. Tai yra širdies sprendimas. Nieko daugiau nereikia. Širdies sprendimas rimtas. Ir kai aš einu į krikštą, aš sakau, viskas seno palikta, aš visas tavo, ves mane šventą dvasę. Ką reiks palikti, paliksim. Su tavo jėga nugalėsim. Bet nieks netyra, negali draugė eiti ir įsivaizduojam, kad viskas tvarkoj. Taip gali elgti žmogus, tik tai, kur neturi baimės. Tai reiškia, jis neturi proto. Vadink, jis negalvoja į ateitį. Jisai
Ne, gal jis turi protą, jis gali matematiką gerai išmanyti, jis gali biznį gerai kažkur susukti, bet jis neišmintingas. Jis nežino, kaip gyventi, kad sulaukti tų gerų dienų. Gerų dienų. Ir nepabaigėm, dar pabaigėm. Bet jeigu ištrūkę iš pasaulio purvino viešpatės ir gelbėtojo Jėzaus Kristaus pažinimu, jie ir vėl jame įkliuvė pralaimi. Tai jiems paskui darosi blogiau negu pirma, ir tai mačiau. Jiems būtų buvę geriau iš viso nepažinti teisumo kelią, negu jį pažinus, nusigręžtino jiems duoto švento įsakymo. Jiems nutiko, kaip sako teisingai patarlė, šuo sugrįžo prie savo vėmalo ir išmaudyta keulė vėl voliojasi purvynė. Ir brangiai, ne tokia Dievo valia. Ne tokia Dievo valia. Ir aš nežinau, kodėl man taip skauda širdį, bet aš žinau, kad Dievas yra maloningas ir jisai nepaliks. Jisai, kol mes ausis turim, kol girdim, kol dar matom, aš tikiu, kad Dievas siūs ir į mūsų gyvenimą, jeigu reiks bet ką, kad pasukti šitą keulių ėdalo, į kurį reikalingą kelią. Bet aš nemanau, kad mums reikia dabar laukti kažkokio paskutinio ten sužaibavimo. Aš žinau, kad šiandien, sako, jeigu girdim, ir yra tie perspėjimai, ir tu žinai, kam jie yra, tu žinai savo gyvenimą, nežaisk daugiau, aš meldžiu, maldauju, nežaisk, tai yra per daug pavojingas žaidimas. Ir toj vietoj taip, ne pasismerkimu, ne kažkaip savo jėgom tu išeisi iš savo purvino, ne, Kristaus Jėzaus pažinimu ir jo jėga, tu nugalėsi ir įveiksi bet kokią nuodėmę, aš tau garantuoju, bet ką, kai kur reikės ir bažnyčios įsikišimo, ir pasimels kartu, ir papasninkau kartu, ir pakovot kartu, viskas su tuo tvarkoji, gal ir krisi dar kartą, ir dar kartą kelsiesi, viskas tvarkoji, bet tavo širdis deganti, kuris sako, bet kokią kainą, Jėzau, bet kokią kainą išsaugosiu tavo artumą, aš nesitrauksiu nuo tavęs, bet kokią kainą, ką tai man kainuos, nesvarbu. Manęs laukia dangus. Ir man nesvarbu, kaip aš iš išorės atrodau. Gal aš šiandien ir kažkur ir prisipažįstu, kad ir neten esu. Ir dar kažkaip nesvarbu, ką žmonės pagalvos. Man svarbu, ką tu manai, Jėzau. Ir aš stoviesiu šito vietoj iki galo. Iki galo, Jėzau. Brangiai, pabaigsiu taip. Ėjimas su Dievu. Ar žinot, ką kainuoja ėjimas su Dievu? Taip. Ar daug kainuoja? Ėjimas su Dievu. Ar kažką kainuoja ėjimas su Dievu? Nu, sekmadienį ateiti, nu, patarnauti, galite tik muzikantai, nu, patarnauti, nu, įmesti pinigėlių, už ką esam be galo dėkingi, nes tai, ką ir matot, iš tikrųjų su visų mūsų indėliu, tai vyksta. Ir ar tiek? Ar tiek kainuoja sekti į Dievu? Tikrai ne tiek. Kainuoja viską, kas esi ir viską, ką turi. Pakartosiu, kainuoja viską, kas esi ir viską, ką turi. Ir aš keletą kitų rašto vietų išsirašiau paskaityti, bet tik pasakysiu dabar. Ir mato 10 skyriui, ir mato 7 skyriui. Sako, tas, kas neima kryžiaus ir neseka manėm, tas nevertas manęs. Tas, kas savo šeimą, savo tuos planus vertina labiau negu mane, tas nevertas manęs. Tas, kas sako viešpatė, bet gyvena visai taip, kaip norisi jam, neįeisi dangaus karalystę. Ir begalės rašto vietų, aš žinau, kad jų nesinori neskaityti, bet jos gyvybiškai svarbios, mes kitaip Dievo baimės neturėsim, jeigu jų neskaitysim taip, kaip yra užrašyta. Nes taip užrašyta? Ir ką tai reiškia? Taip, kaip užrašyta? Ar gal kaip nors paaiškinimas yra? Na, no, taip, kaip užrašyta, taip ir reiškia. Jokių paaiškinimų kitų nėra. Ačiū, kad žiūri mūsų laidas. Dievas veikia, daro stebuklus, ir rūpinasi mumis kasdien. Mes norime padėti tau gyventi tikėjimu ir padrasinti tave. Tad prisijung prie mūsų Facebook, Instagram bei YouTube puslapių. Ten rasi daugiau žinučių, video bei straipsnių.
O daugiau apie mūsų veiklą ieškok lithuanianchurch.org. Pasidalink šią žinutę su kitais. Taip pat dėkojame už tavo dosnumą ir partnerystę Dievo darbuose. Mūsų finansiškai gali paremti apsilankęs lithuanianchurch.org/paremk. Pasilikime drauge.